ponios ir ponai, sutikite šaulys, filosofas, žurnalistas Valdas Kilpys. Sveiki. Ir kaunietis. Jis kaunietis, būtent. O, gerai. Ir mes sutarėm su Audrium čia, Audrius pasiūlymas yra, kad šita tema sąlyginai vadintųsi apie šaulius, patriotizmą, nedraugų pastangas, menkinti Lietuvos valstybingumą, kompromituoti 41 metų birželio sukilimą ir pokario partizaninį karą. Va, tai čia yra tiksli citata, kuri visam VSD grėsmių vertinime yra viena vienintelė. Ir žinot, aš kai skaičiau ją, pagalvojau, nu blemba, kažkoks tai tylus partizanas, įslinko naktį ir įrašė tą sakinį į tekstą. Nes nei prieš, nei po daugiau nieko nėra, bet vis tiek bent vienas sakinys įkaltas. Žinot, čia ir aš ne visai jokauju, nes aš gerai prisimenu, čia buvo kokie 2003, 4, 5 metai, turbūt greičiau 5. Nes premjeras dar buvo Algirdas Mykolas Brazauskas, kad jam būtų vartytis kape visą likusį laiką. Jo, ir tuo metu jau buvo ta tradicija, kad premjerai skaito irgi metinės ataskaitas apie viską. Ir štai jisai ten matėsi, netgi žiūrint, kai jisai skaito ten tą pranešimą, kaip ir priklauso partijos pirmam sekretoriui, viską pažodžiui deda, perskaito apie Gazpromo keliamas grėsmes Lietuvai, bet paskui taip susivaldo ir skaito toliau. Tai štai tas sakinys apie Gazpromo keliamas grėsmes Lietuvai iš tikrųjų buvo įrašytas partizaniniu būdu. Iš tikrųjų valstybės saugumo departamento darbuotojai tiesiog sukeitė Brazauskui babkę. Ne, čia rimtai, žinok. Ir dėl to mes turim Kauno Hesą pavadintą Algirdo Mykolo Brazausko. Jo, čia yra Kauno gėda po velnių, kad nenuplėšė tos lentos. Eisim sprogdinti Hesą po šito viso. Nepavyksta, žinok, tai tas žalesis betonas vadinamas, jis dar iki galo, iki dabar... Aš turiu žalio trotilo. Palikim Kauno vietoj gal šiek tiek. Šį kartą paliksim, gerai, kitą kartą. Bet šiaip iš tikrųjų, Valdai, Šaulių sąjunga, taigi šiaip jau ta organizacija, kuri vysto pas mus patriotizmą, rimtai, vat, ir jūs turit pas save vieną narį tokį, kurio mes Vilniuje ne visi jį mėgstam. Vat iš tikrųjų, tarkim, man... Ar visi suprato apie ką?